Balys Bardauskas nuo pat vaikystės jautė trauką technikai, o ypač dviratėms transporto priemonėms. Motosportas atsirado labai paprastai. Augau kieme, buvo dvi kategorijos. Tu turėjai pravardę, arba tu važinėjai su jau. Tai dviratė transporto priemonė mane labai traukė. Aš prisimenu 89 metais, kai Žalgiris žaidė su Göteborgu, Žalgiris išlošė. Tą dieną aš grįžau namo su mopedu mini. Tai vat nuo 89 metų prasidėjo mano susipažinimas su dviratė transporto priemonė. Nu, po to jisai peraugo, aš ilgą laiką važinėjau su vadinama Britva. Iki šių dienų turiu Britvą garažę, neatsisakiau šito motociklo. Taip ir peraugo. Iš mopedo į dakarinį motociklą. Tai bus jau trečiasis 41 Balio Bardausko bandymas įveikti sunkiausią pasaulyje maratoną. Pirmą kartą Dakare Balys startavo dar 2009-aisiais. 2003 metais, ar tai 4 metais, grįžau iš Jungtinių Amerikos valstijų. Kitą mėnesį po grįžimo sutikau Aurelijų Petraitį, kuris buvo grįžęs iš Dakaro. Labai vaizdžiais man perteikė visą šitą dalyką ir tada aš kažkaip susimušiau, kad reikėtų pamėginti su motociklu ir man įveikti tą ralį. Na, pasiruošimas truko nelabai ilgai. Kitais metais aš jau buvau Portugalijoje. Pažiūrėjau tą ralį, pažiūrėjau, kaip vyksta. Susipažinau, kokia technika reikalinga. Grįžęs į Lietuvą sutikau bendramintį Šarūną Polioką, kuris pasirodo jau ruošėsi tam Dakarui ir netgi turėjo motociklą nusipirkęs. Viens kitą papildėm informaciją. Tuo momentu aš pradėjau sportuoti, pradėjau užsiminėti enduro. Po truputį viskas klostėsi gerai. Ir 2008 metais aš jau turėjau dakarinį motociklą Lietuvoje ir 10 metais mes atsiradom su Šarūnu ir su Mindaugu Šlapšiu, dar prisijungė Mindaugas Šlapšys prie mūsų motociklistas ir atsidūrėm Argentinai, va tokia ir istorija to Dakaro. Pirmasis startas Dakare buvo sunkus nuo pat pirmos dienos, o vėliau viskas klostėsi itin sudėtingai. Startavom neturėdami per daug praktikos. Kaip žinote, informacijos Lietuvoje nėra jokios, internete informacijos taip pat nėra jokios. Startavus pirmą dieną startavau užsidėjęs čekiškas padangas, mitas. Po pirmo greičio ruožo padangos sutrupėjo į gabalus. Šiaip netaip pasiekiau finišą. Antrą dieną iš ryto aš startavau užsidėjęs jau geras, su Michelin Desert padangom. Kažkas tai viduje sužaidė, kad reikėtų paspausti, paspaudžiau ir mūsų startavo 246 sportininkai, aš buvau 63. Kai pasiekiau finišą, mūsų Yamahos direktorius mane labai, kaip sakyt, sudrausmino, kad sako, negalima taip važiuoti, nes dar tik prasideda varžybos, pas tave senas motociklas, o tu kažkur jau labai leki. O man tas visas suveikė priešingai, kad jie man pavydė, kad aš to visus aplenksiu. Nu ir aš, aišku, trečią dieną iš ryto aš apsukau gazo rankiną ir prasidėjo tas vadinamas fešas, aš virtau ir smarkiai virtau ir susilaužiau abi dvi rankas. Na tai ir va, taip ir baigėsi man, aš dar važiavau 4 poras su tom sulaužytom rankom ir pasiekus Čilį, jau man buvo uždarytas ralis. Tos 4 dar dienos po 2 rankų dūžio, kas dar motyvavo? Padariau, kaip sakyt, labai didelę gyvenimo klaidą, kad važiavau susilaužytom tom rankom. Kairė ranka iki šios dienos yra praradusi savo pilną funkciją, nes sutrupėjo man laivakaulis, kaulas, kuris reguliuoja rankos judesį. Na, kaip sakyt, ta išmintis ateina su praktika, kaip, ką, kur, kada reikia daryti. Balys Bardauskas iš savo klaidų pasimokė. Jau šiais metais Balys prieš išvykdamas į Pietų Ameriką buvo tikras, kad užsibrėžtą tikslą įveikti Dakarą tikrai pasieks. Kiekvienais metais ruošiausi išvažiuoti tą Dakarą. Apie jį šnekėdavau, iš manęs visi juokdavosi, metai bėgo, jau kaip aš sakydavau, kad važiuoju, visi jo, tu čia šneki, niekur neišvažiuosi. Tas dar labiau užvesdavo, kad turiu išvažiuoti. Tada aš kelis kartus bandžiau užsiregistruoti Dakarą, mano kandidatūra buvo atmesta, nes buvo praėję daugiau negu 3 metai nuo paskutinio dalyvavimo, todėl reikėjo dalyvauti pasaulio čempionatuose, nes motociklisto atranka yra labai didelė ir griežta. Na, jau kaip man
viskas ėjo į gerąją pusę, į teigiamą pusę. Jau kaip aš turėjau namie tą dakarinį motociklą, buvau įveikęs Sardinijos ralį, pasijaučiau labai labai užsigarantavęs, užsimotyvavęs pats save ir 100% tikrai žinojau, kad aš tą ralį veiksiu. Visapusiškai buvau pasiruošęs, nedaryt klaidų, neįsivelti į lenktynės, laikytis kažkokios tai disciplinos. Aš tą padariau. Viską. Aš ėjau tikslingai link finišo ir aš jį pasiekiau. Taip, jisai buvo sudėtingas, bet aš jam ruošiausi. Man ten nebuvo kritinių dienų, kažkokių tai, nu, didelių neaiškumų. Aišku, buvom visi motociklistai labai nustebę, kai mum organizatoriai 18 metų Dakare padavė 2 maratoninės dienas. Čia neturėjo niekas tokių, kaip sakyti, išbandymų, išskyrus motociklistai. Kai buvo kažkas nerealaus, kai finišuoji naktį, 3 valandą nakties, be meistro, miegi fermoje ant kažkokio tai čiužinuko, aišku, šalta. Ir kelies, ir vėl važiuoji, ir vėl to maratoninį, ir vėl neturi meistro, viską pats daraisi, viską pats taisaisi. Mačiau, kaip sportininkai, organizatorių motociklų, Marko Koma, buvusi Dakaro čempiono, barė už tai. Emocionaliai jam aiškino, kad tu padarai didelę klaidą, kad negalima taip kankinti. Žmonių plus technika net laiko tokių krūvių. Na, bet kadangi, kaip sakyt, aš labai gerai jaučiausi visas dienas, aš ėjau link finišo, važiavau aš už savo sūnų, ką tik gimusi. Paprasčiausiai aš negalėjau nebaigti. Žinot kaip, aš neturėjau kito pasirinkimo. Man reikėjo baigti ir aš pabaigiau. Šiais metais Balys pasirinko dar sunkesnį iššūkį. 41 vilnietis startuos specialioje motociklų klasėje, kurioje negalima jokia techninė pagalba. O kodėl buvo būtent pasirinkta ta kategorija be techninės pagalbos? Nebėra, kaip sakyt, sunkesnės klasės. Čia nėra, čia viską turi sudėti. Čia tu esi vienas. Vienas su dėže, kuris sveria 25 kg ir su palapinė. Ir viską turi pasidaryti pats. Kaip sakyt, dėl ko aš važiuoju? Dėl to, kad pas mane lapkričio mėnesį turi gimti antras sūnus, tai vat aš šitą savo važiavimą dedikuosiu savo antram sūnui, nes nu, būtų neteisinga už vieną sūnų pravažiuoti, už kitą sūnų nepravažiuoti. Tai vat. Balys pasakoja, kad didžiausias iššūkis Dakare – kova su savimi. Kartais šioje kovoje palūžta net patys ištvermingiausi vyrai. Mano komandos draugas apsiverkė. Paprasčiausiai jis apsiverkė, vidury greičio ruožo pradėjo verkti ir sako, aš nebevažiuosiu. Aš dar bandžiau jį kalbinėti, nu, bet nu, yra sunku. Yra sunku, daug kas, kaip sakyti, įsivaizduoja visą tą kitaip. O kaip tu pradedi važiuoti, tu pamatai, kad nu, viskas yra kitaip. Iš 2019 metų Dakaro tikiuosi nesusižaloti, sėkmingai įveikti finišą. Motociklas išlieka tas pats, tematika mano išlieka ta pati. Multiplikacinių filmų gerojai bus išpėsti ant mano motociklo. Vienas pakeitimas, kas yra vieto argentinietiškos saulės, bus uždėtas Baronas Münchhausenas.